generole, valstybės sienos apsaugos tarnybas, rinktinių, vėliavo grupės ir būriai, pasieniečių dienos proga iš rikiuotės. Rikiuotės vadas majoras Zaidus. Sveiki, pasieniečiai. Sveiki, damų! Pagėktas! Laisvai! Thank you.
se molim da pamet bi opće. Toliko roba samo što ljude mi se dozvolite reći. Ja sam tu, ljudi mi je nešto da mi ne vidite da ne tu sam. Hey, the crowd in there, just press my button.